Tai sveiki dalyvaujantis antroje dalyje atsinaujinimo dienos, kurios tema eikite, padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės. Jėzaus pakvietimas ir pasiuntimas. Ir mano tema, kurią dalinsiuos dabar šią trumpą valandėlę, tai apie mokinystę. Troškimo mokinystė ir pasišventimo mokinystė. Kai maždaug prieš 20-25 metus turėjau tokią galimybę dalyvauti pašvesto gyvenimo seserų seminaruose nuolatiniuose, jie vyko kelis metus ir aš buvau pakviesta vertėjauti. Labai daug man davė naudos ir vienas iš tų mokymų, kuris tiesiog neliko mano užrašuose, bet tikrai Dievas užrašė į mano širdį, tai apie dvasinės kelionės etapus, kuris man daug papasako apie mano pačios gyvenimo kelionę. Aš galėjau atpažinti savo pačios kelią. Ir vat iš to mokymo, iš to tarsi tokio dvasinio karkaso, kaip skeleto, aš atsimenu, kad mokinystė yra dviejopa. Troškimo ir pasišventimo. Ir yra keletas tokių karkasų. Vienas iš jų Dievo žodis, kuriuo Jėzus mane pašaukė dar pačiais pirmaisiais mano metais, pirmą mano atsivertimo vasarą, paskui aš jį jums pasakysiu. Bet šitas irgi toksai buvo, kurį aš, tapsime, visą laiką aš jį turiu savo viduje ir visok, patirtis, žinios iš mano asmeninio gyvenimo, iš kitų brolių sesių, su kuriais kartu keliauju gyvenimo, tarsi lipinasi ant jo. Tai vienas toksai vat iš tų, kas užsilipina, to užsilipdo ant šito karkaso. Troškimo mokinystė ir pasišventimo mokinystė. Visa, kas kyla iš Dievo mumyse, kyla iš troškimo. Pirmiausia, kaip ir raštas sako, šventoji dvasia mums įkvepia troškimus ir darbus. Troškimas ir darbas, įkvėptas šventosios dvasios, mes jį galime atpažinti savo sielos gelmėse, kuris tiesiog mūsų nepaleidžia, kuris neduoda mums nurimti ir mes leidžiamės ieškoti, norime atrasti, atpažinti tas troškimas, kuris kaip vidinis variklis mus veža. Ir štai skaitydama Motinos Teresės iš Kalkutos knygą, aš tarsi atpažinau šitą modelį. Jisai toksai yra labai ryškus, todėl kad jinai nuosekliai rašė savo dienoraštį. Toks pašaukimas pašaukime, jau jinai buvo sesuo vienuolė. Ir Dievas ją pašaukė tarnauti vargšams, vargšų vargšams, Kalkutos gatvėse mirštantiems vargšams. Ir štai joje tas troškimas, begaliniai gilus troškimas tarnauti vargšams subrendo. Ir jinai atsiliepė. Ir ne iš karto tyrė jinai jį ir per kelis metus ir po to vis dėlto apsisprendė, darė tą žingsnį, atsiliepė ir išėjo tarsi į niekur, į nežinią, į visiškai naują etapą ir padarė pasišventimą tarnauti vargšų vargšams. Ir štai koks keistas reiškinys. Kai ji padarė tą pasišventimą, tas troškimas ar tarsi tas karštis, ta malonė priblėso. Ir tarsi jinai liko tokia nuoga, plika, tarsi dykumoj, tarsi tokioj naktį. Ir ten, toj knygoje yra aišku, ir aš pati taip svarstau, kad toks yra Dievo vedimas, kad kai padarau pasišventimą, įsipareigojimą, jau aš turiu juo ir remtis. Jeigu pasakau Dievui taip, tai Dievas labai rimtai traktuoja šį mano žodį, tą maną į taip, tą mano pasišventimą, mano įsipareigojimą, koks jisai bebūtų.
ir tada jau juo remiuosi. Ir dėl to ir galime paaiškinti, kodėl tarsi tas karštis, tas troškimas tarsi nublėso. O gal aš apsirikau, gal čia nieko nebuvo? Ne. Jisai mane atvedė į pasišventimą, jisai mane atvedė į įsipareigojimą ir aš dabar juo remiuosi. Ir čia bet kokiuose santykiuose, santokai tas svarbu, pašvestam gyvenimui vienuoliškam, ar taip pat ir tam gyvenimui, kurį mes pasauliečiai gyvename bendruomenėse, misijose, irgi tariame Jėzui taip. Tai užtat norėsiu su jumis pasidalinti tais dvasinės kelionės etapais ir prieš tai dar kartą sugrįžti prie popiežiaus Pranciškaus spalio mėnesio intencijos. Paskaitysiu ją dabar visą, nes pradžioje atsinomo dienos skaičiau. Jėzus mūsų visų, taip pat ir tavęs, prašo būti mokiniais misionieriais. Ar esi pasirengęs? Reikia tik priimti jo kvietimą ir gyventi susivienijus su viešpačiu pačiuose kasdieniškiausiuose dalykuose. Darbe, susitikimuose, kasdieniuose užsiemimuose, įvykiuose, visada vadovaujant šventai dvasiai. Jei tave įkvėpė Kristus, jei gyveni Kristaus vedamas, kiti nesunkiai tai pastebės. Jei tavo gyvenimo liudijimas kels susižavėjimą, kiti klaus, kaip tai įmanoma. Arba iš kur tokia meilė, kurią šis žmogus visiems dalyja, iš kur gerumas, gera nuotaika. Atminkime, kad misija nėra prozelitizmas, bet žmonių susitikimas, liudijimas. Vyrų ir moterų, kurie sako, aš pažįstu Jėzų, norėčiau, kad ir tu jį pažintum. Broliai ir seserys, melskimės, kad kiekvienas pakrikštytasis įsitrauktų į evangelizavimo darbą ir atsiduotų misijai, liudydamas evangeliją paženklintą gyvenimą. Toks popiežiaus Pranciškaus paraginimo žodis šią mėnesį į mums. Ir čia yra tokie keli klausimai, ar esi pasirengęs? Ar tai įmanoma, kągi daryti? Natūraliai šitie klausimai kyla, kokiame dvasinės kelionės etape bebūtume. Ir kai aš į savo gyvenimo kelionę žvelgiu, aš matau, kad tas klausimas irgi man toksai būdavo. Atsimenu pirmą savo susitikimą, šlovinimo susirinkime, konferencijoje, kur buvo daug jaunų žmonių, kurie šlovino Dievą, liudijo tikėjimą ir jie spindėjo tokia šviesa. Aš pirmą kartą mačiau tokius žmonės, kurie būtų tikintys, tokie džiaugsmingi ir tokie šviečiantys. Ir iš mano krūtinės, iš širdies išsiveržė tokia lyg tai malda, viešpatė ir aš taip noriu kaip jie. Viešpatė ir aš noriu tokio tikėjimo. Aš net nemaniau, kad tai malda, nes man malda buvo Tėve mūsų, sveika Marija, garbė Dievui Tėvui, amžinatilsi. Tokias maldas mokėjau, bet va tą tokį spontanišką kreipimąsi į Dievą ir aš taip noriu kaip jie. Ir aš noriu to kažko, ką turi jie. Iš kitos pusės atsimenu ir tokią patirtį, kai žiūriu tikrai pasišventusius žmonės, kuriuose ir yra ta šviesa. Ir į pasišventimas ir prasmė ir man baugu, nes aš taip nepajėgiu ir nenoriu taip aukotis, nes man kažkaip norėtųsi taip saugiai, patogiai, maloniai, o matau, kad jie taip negyvena. Jų misijoje ir jų gyvenime nėra nei saugumo, nei patogumo, net ir tokio vat, žmogiško malonumo. Ir kartais man baugu, kartais kitąsyk girdžiu ir mano aplinkoj žmonės sako, ne, aš noriu normalaus gyvenimo, nenoriu taip visiškai galvą pamesti ir atsiduoti misijai ir panašiai. Tai nėra mums labai lengvi klausimai šitie ir svarstymai. Todėl galbūt atsakymų mums padės atrasti ir save atpažinti vat, tie keli etapai, kurių viduryje, kaip penktasis etapas yra ta mokinystė,
kur yra troškimo ir pasišventimo. Ir po to dar keletas, kaip sakiau, pašvesto gyvenimo seserų seminaruose, juos išgirdau ir labai įsidėjau savo į širdį. Taigi pirmieji trys. Visi mes juos praeiname ir, ta prasme, jie nėra nei geri, nei blogi, jie tiesiog yra ir jie vyksta. Ir per juos Dievas veikia. Ir tiesiog aš pati juose save atpažįstu. Pirmieji trys. Pirmas etapas – užgaidų žmogus. Antras etapas – įstatymo žmogus. Trečias etapas – patyręs Dievo meilę. Paaiškinsiu, ką tai reiškia. Ką tai reiškia tas užgaidų žmogus. Pati save atsimenu paauglystėj ir labai ankstyvoj jaunystėj, kai mano santykis su Dievu, bet ne tik su Dievu, ir su žmonėmis, ir su aplinka buvo toksai pagal mano norą, pagal mano nuotaiką. Kaip norėsiu, taip darysiu. Norėsiu, eisiu, nenorėsiu, neisiu. Bus nuotaika, gerai, būsiu per daug pavargus, neisiu. Ir atsimenu, vis kartais taip užeidavo noras užeiti į bažnyčią. Ir užeidavau. Ir pasimelsdavau, ir pabūdavau. Užeidavo noras vėl kažką tai tokio link Dievo nuveikti. Ir padarydavau. Ir nekalbu apie save kai, su kažkokiu tai pasmerkimu ar kitus žmonės, nes tai yra tikras ir neišvengiamas etapas, kuriuo žmogus keliauja. Pagal tokį tarsi įgeidį, tarsi užsimanimą, užsinorėjimą. Jis yra svarbus, nes per jį Dievas veda. Tikrai Dievas veikia, kai šis vat įnoris buvo mano pagrindinis principas, kuriuo aš vadovausi. Taigi, va, tie etapai turi vis laiką kažkokį tai pagrindinį principą, pagrindinį motyvą, kuris mane veža. Bet kas atsitinka su tuo užgaidų žmogum, kuris vadovaujasi tais norais, nenorais, įvairiom nuotaikom, kad jam šitas toks nepastovumas, nes kasgi labiau kinta kaip nuotaikos ir įnoriai, tai nebeteikia prasmės ir nebeteikia to jau nebeveža tas vidinis variklis. Norisi kažko tai pastovesnio, kažko tai tvirtesnio. Ir tikrai nuoširdžiai ir sąžiningai žmogų pradeda traukti ir, ta prasme, jam pradeda patikti įstatymai, tam tikros nuostatos, apeigos, kurios yra pastovus dalykas. Žmonės pradeda, pavyzdžiui, nuolat eiti į mišes ir atpažįsta tą tokį pastovumą. Ar vėl dalyvauti kokiuose tai ugdymo programuose ir nori pažinti ir visą ką. Arba moraliniai dalykai, principai, vertybės pasidaro svarbus, nes tai yra tarsi pamatas. Ir aš lygiai tą patį atpažįstu. Aš irgi turėjau šitą etapą, kai man šitie dalykai rūpėjo. Aš taip būtent supratau krikščionybę, koliai paskui ne Lietuvoje, bet su lietuvių grupe patekę į Pamyro, ten Šanio kalnus, ten susipažinau su vilniečių pora, ką tik tai susituokusiais jaunavedžiais, kurie man kitaip paliudijo krikščionybę, kitaip paliudijo Evangeliją, kad yra malonė. Yra Dievo meilė, yra Dievo reali pagalba, kad ne aš turiu visomis jėgomis stengtis, bet Dievas man padeda, jis mane veda, įkvepia ir keičia. Bet aš tiek buvau susirūpinus tuo savo situacija, savo patirtim, kad aš nelabai išgirdau, o be to labai yra sunku išgirsti tai, kas ne tavo patirtis. Tai ne, Dievo meilės patirtis nebuvo manoji. Manoji buvo pastangos eiti krikščionybės keliu. Ir aš tam vyrukui, jaunam vyrui sakau, aš nepajėgsiu, aš nenoriu veidmainiauti, koks buvo sovietmetis ir visa ta ideologija, kad vieną šneki, kitą darai, šito man jau gana iki kaklo, aš noriu tikro dalyko, bet matau, kad krikščionybė ne mano jėgom, aš nepajėgsiu. Ir tarsi nuleidau rankas, kad nieko nebus, žinai. Per daug aukšta kartelė, ne mano jėgom. Aš esu silpna, nepajėgsiu.
Bet vis tiek, kaip sakant, nors aš taip svarščiau, bet aš santykių su tais žmonėm nenutraukiau. Jie tapo ilgainiui mano nauji draugai ir tas draugų ratas išaugo ir jie man padėjo patirti Dievo meilę, patirti Jėzaus artumą, kad tai yra tikri dalykai. Ir aš jau buvau net ir pamiršus tą iš Tenšanio, iš Pamyro kalnų, to Vilniečio, jo vardas Kęstutis, mokymą. Tiesiog ta nauja patirtis, ta Dievo meilės patirtis mane užliejo. Ir man iš tiesų gyvenime labai pasisekė, nes aš Kaune įsijungiau į jaunimo grupę, kuri gyveno normalų gyvenimą, kaip šį rytą Brūsas kalbėjo, normali krikščionybė. Tai reiškia, kad visi grupės nariai kasdien meldėsi, visi skaitė šventą raštą, visi tarnavo, visi važiavo į misijas, visi šlovino Dievą, visi meldėsi kalbom ir net susitarimo būdu melsdavomės kalbom. Kadangi visi taip darė, man daugybė klausimų atkrito nuo pat pradžių. Man nebuvo sunku su ta formacija, su tuo ugdymu, nes aš dariau taip, kaip darė visi. Aš už tai labai esu dėkinga Dievui. Ir iš kitos pusės net ir nelabai suprantu vat, tų patirčių, kai žmonės neturi tokios juos formuojančios aplinkos. Ateina į kokią nors va tokią saugią, patogią, malonę, apsnūdusią aplinką ir, ta prasme, ir tada ir jie taip daro. Ir jie tada tokie. Tai aš labai dėkoju Dievui, kad turėjau tokią grupę ir man šis brolių ir sesių liudėjimas buvo didžiulė, didžiulė pagalba. Tai aš labai greitai jau šventajame rašte pradėjau perskaityti šitos žodžius apie, pavyzdžiui, tą, kur, kai Jėzus pasikrikštijo, atsivėrė dangus, šventoji dvasia ant jo nužengė ir jis išgirdo tėvo balsą, šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Ir aš jau buvau išgirdusi, kad visa, kas yra Jėzaus, yra ir mano. Ir pradėjau gyventi šituo žodžiu, kuris tarsi pasakytas Jėzui, kaip ir man priklausančiam, kad tu esi mano mylimoji duktė, kurią aš gėriuosi, nors šitoj vietoj man buvo labai labai nejauku. Bet kažkaip atėjo tada tokia mintis, bemastant tą Dievo žodį, kad o kaipgi yra atvirkščiai. Juk aš Jėzui galiu pasakyti taip, Jėzau, tu esi mano mylimasis ir tavimi aš gėriuosi. Ir tai yra tikra tiesa, aš visiškai nemeluoju taip sakydama. Tai kodėl man taip nedrasu priimti, kad Jėzus taip žvelgia į mane, tėvas taip žvelgia į mane ir sako, tu esi mano mylimoji dukra, tavimi aš gėriuosi. Tai va, tai, bet po to mano naujagimi Marija, trečias mūsų vaikas šeimoje, man buvo tikrai atsakymas. Kai ji gimė, man nebuvo daugiau klausimų, kaip taip gali būti, kad aš ją myliu ir ją gėriuosi, nors jinai dar nieko vertingo gyvenime nenuveikė, o tiesiog yra. Tai va, tai ir per labai konkrečius žmonės ir per konkrečias gyvenimo aplinkybės, bet kartu ir per šventą raštą, ta Dievo meilė per Jėzų, ta tėvo meilė per Jėzų atėjo į mano širdį ir viskas pasikeitė. Ir aš tikrai pradėjau gyventi tą vat, malonės gyvenimą, kai nebe savimi remiuosi, nebe savo užgaidom ar bandydama gyventi pagal įstatymus, principus ar vertybės, bet tikrai remiuosi Dievu, kuris mane myli ir juo pasitikiu ir jam atsiduodu. Ir persikeitė mano gyvenimas. Ir dabar labai greitai supratau, kad Jėzus kviečia mane būti savo mokinė, jį sekti. Mokymai buvo tokie,
apie mokinystę ir kartu labai asmeninis pašaukimas nuo Dievo. Ir jisai buvo toksai. Vieną kartą po rytinės maldos mes rinkdavomės ąžuolynę, netoli mūsų namų, rytiniai maldai. Ir aš grįžtu ir namuose atverstas šventas raštas, todėl kad, nu, jis anksti ryte aš ten skaičiau ir jį palikau, paskui išėjau į maldą ir grįžus po maldos žiūriu atverstas. Ir pirmas sakinys, kurį perskaitau iš Mato 16 skyriaus 24 eilutės yra šis. Jei kas nori eiti paskui mane, te išsižada pat savęs, te pasiema savo kryžių ir teseka manimi. Kelis kart perskaičiau, jei kas nori eiti paskui mane, te išsižada pat savęs, te pasiema savo kryžių ir teseka manimi. Ir aš labai taip kaip žaismingai nusiteikiau, nes man jisai toksai atrodė savas, o čia turbūt Jėzus mane kviečia. Ir aš taip žaismingai sakau, Jėzau, ar čia man šitą sakinį tu sakai? Ir tada aš taip truputėlį kelis lapus paverčiau tolin ir atverčiau Morkaus 8 skyrių 34 eilutę, kurioje lygiai tas pats sakinys. Jei kas nori eiti paskui mane, te išsižada pat savęs, te pasiema savo kryžių ir teseka manimi. Ir aš tuo metu taip jau nuščiuvau ir jau tada nebe taip žaismingai, bet taip suklusu sakau. Jėzau, bet čia tikrai tu man sakai. Ir tada per mano smegenis taip va kaip titrai būna, kad perbėga. Nungi, Luko 9:23. Nes aš tiek rašto nepažinojau. Čia buvo atsitiktinis tas atsivertimas į Morkaus 8. Anas buvo atverstas iškart. Morkaus atsiverčiau atsitiktinai, o Luko 9 perėjo per smegenis, o aš buvau tik pradedanti. Nors skaitant į šventą raštą, bet tik pradedanti. Ir atsiverčiu ir tas pats. Aš net nežinojau, kad visose evangelijose yra tas pats sakinys. Jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pat savęs, tai pasiėmė savo kryžių ir teseka manimi. Mane tiek pribloškė šis trigubas pakvietimas, kad aš net nepajėgiau įsigilinti, kas čia parašyta. Mane tiek pats procesas pribloškė, kad tris kartus įsivaizduoji, čia perskaičiau, čia netyčia atsiverčiau, o čia supranti perbėgo tas ir man buvo tas pats sakinys ir aš pradėjau dalintis su kitais per susirinkimą, kad man taip buvo, kol paskui po kurio laiko supratau, kad reikiagi pasižiūrėti, ką ten tas Jėzus sakė. Tiek man buvo įdomu, kaip jisai sakė, kokiu būdu visa tai vyko. Na ir va, ir jei kas nori, labai man buvo šitas artimas ir atsiliepiu su savo tokia malda, taip Jėzau, aš noriu, iš visos širdies noriu, tai yra mano troškimas atsiliepti ir keliauti su tavimi. Nes ir kitose vietose visą laiką Jėzus duoda šitą pirmiausia, jei kas trokšta, te ateina pas mane, jei kas nori. Ir laiks nuo laiko vis praėjus kažkuriam laikui mūsų gyvenime Jėzus vis paklausė, ar dar vis nori mane sekti, o gal jau ir jūs norite mane palikti, gal jau tu nori mane palikti. Dar kartą pagalvok, ar tikrai nori mane sekti. Tai tas vat ištirti mano troškimą, ištirti mano, ko aš iš tiesų noriu, ne paviršyje, bet savo širdies gelmėje, nes paviršiniai troškimai, jie būna žmogiški ir juos patenkinus jie praeina, užtat lengva atpažinti. O giluminiai troškimai, kurie yra nuo Dievo, jie nepraeina, jie visą laiką lydi ir netgi įdomu, kad kuo labiau juos pildai, tuo jie stiprėja. Taip galim neklysdami atpažinti, kad tas troškimas yra iš Dievo. Ir va, ir štai maniau dabar, kad syk jau dabar Jėzus mane pakvietė, aš noriu jį sekti ir jį seksiu. Aišku, tos dvi sąlygos tokios nelabai patrauklios, tai išsižada pat savęs, tai pasiema savo kryžių. Bet aš jau buvau išmokus tokio dalyko nuo pavasario.
pavasaris, vasara, tai suprask, kad jau 3 mėnesiai plus 3 mėnesiai jau geroka dvasinė patirtis, tai aš jau buvau išmokus tokį dalyką, kad ko nesuprantu, savo ramiai praleidžiu, ateis laikas ir paaiškės. O kas man dabar šiuo metu kalba, tai tuo aš ir gyvenu, ir į tai ir aš atsiliepiu. Tai vat, jei kas nori eiti paskui mane, o aš noriu ir noriu eiti. Na ir va, ir kažkaip po to pradėjo man visa kas strikti. Ir aš pradėjau labiau gilintis. Va, te išsižada pat savęs, te pasiima savo kryžių. Ir šiandien va, viena iš tų rašto vietų Brūsas naudojo savo mokymę. Kas negali būti mano mokinys? Tas, kuris, jei kas ateina pas mane, ir nelaiko neapykantoje ir išvardinta visi mylimiausiai, visi brangiausiai mano gyvenimo dalykai ir net savo gyvybės. Tai reiškia, kas neatsižada pat savęs, negali būti mano mokinys. Ir kaip yra įdomu dar kas, kas neneša savo kryžiaus ir eina paskui mane, negali būti mano mokinys. Labai ilgą laiką aš galvojau, kad čia tiesiog klaida nugi šventam rašte, nes turėtų būti parašyta, kas neneša savo kryžiaus ir neseka paskui mane, negali būti mano mokinys. Ir aš taip visą laiką ir skaitydavau. Pamaniau, kad čia klaida. Bet paskui vėliau supratau, kad čia taip ir parašyta, kas neneša savo kryžiaus ir eina paskui mane. Vadinasi, aš galiu mėginti eiti paskui Jėzų, neišsižadėjus savęs ir mėginti eiti paskui Jėzų, nenešdama savo kryžiaus, o bėgdama nuo jo, numesdama jį. Negali būti mano mokinys. Ar todėl, kad Jėzus draudžia, ar čia yra tokios sąlygos, kur, suprant, jeigu jų neįvykdysiu, tai Jėzus nepriims ir neleis? Visiškai ne. Čia yra sąlygos, kur būtent iš Jėzaus meilės, kaip dvasinės kelionės man palengvinimas, o ne apsunkinimas. Aš nepajėgsiu būti mokinė, nes tas, kaip sakant, pats didžiausias, sunkiausias ir kryžius, ir grumtynės, tai esu aš pats. Ir todėl tik tai, kad kelionė būtų lengvesnė ir iš vis įmanoma, man reikia tą aš pamesti. Ir pasiimti savo kasdienį kryžių. Visa tai, kas susijęs su mano gyvenimu, su mano misija, su mano pašaukimu. Ir štai per tą pašvęsto gyvenimo seminarą, beversdama apie mokinystę, apie troškimo ir pasišventimo mokinystę, tom sesim, prieš tai yra labai svarbus etapas, kuris vadinasi grumtynis. Arba maištas, arba tokia vidinė kova, bet tai yra va toks grumtynis, panašu į maištą. Taigi va po tų 3 pirmųjų, kuriuos išvardino, užgaidų žmogus, įstatymo žmogus ir patyręs dievų meilę, aš galvoju, jau dabar tik tai į trasą mokinystė, troškimo, pasišventimo, bet yra grumtynis, yra tos grumtynis, kur pat... Ir šios 2 sąlygos, tokia Dievo pagalba, žinai, man yra duota, kad aš susigrumčiau ir su tuo savo didžiuoju aš, viską kontroliuojančiu aš, viską žinančiu aš, visko norinčiu, viską numatančiu. Ir per tai susigrumčiau tarsi ir su Dievu. Nes nežiūrint to, kad aš iš savo tokio dosnumo Jėzau atiduodu tau visą savo gyvenimą, bet paskui kasdieniam keli, žingsnis po žingsnio, pėda po pėdos, prasideda ta kova. Kieno viršus, kieno kontrolė, kieno valia, ar Dievo, ar mano. Ir čia šito etapo niekaip neišvengsi. Ir jisai nėra... Toksai, kad sakytum, blogas etapas, jisai tiesiog yra neišvengiamas, taip vyksta mūsų augimas ir mūsų kelionė. Ir faktiškai pats didžiausias gėris, kai Dievas šitą kovą laimi, kai mane paguldo ant menčių, kai aš pralaimiu šitas grumtynės. Vat panašiai kaip Jokūbo kova su angelu, kai
Jokūbas iš tos kovos išėjo su pažeistu šlaunikauliu. Ir tai reiškia, kad jau yra toks lūžis manyje. Ir tada ta troškimo mokinystė ir ta pasišventimo mokinystė jau yra visai kitokia. Ir štai pavyzdžiui apie tą paimti savo kryžių. Aš savo vaikystėj, jaunystėj ir net jau paskui ištekėjus ir būdama mama labai vengdavau to, ką galiu pavadinti kryžiumi. Visaip stengdavausi išsisukti. Nuo sunkių santykių, nuo ištikusių problemų ir bėdų, nuo tokių atvirų pokalbių. Ir paskui kažkaip Jėzus mane, ir man iš tiesų atsivertinėjant buvo toks klausimas, ar krikščionybė nebus toksai pabėgimas nuo tikrovės, toks paguodos, pasiguodimo nuo sunkios tikrovės. Ašgi galiu ir pas Jėzų bėgti, norėdama pasiguosti ir išvengti savo sunkių situacijų. Ir atvirkščiai, Jėzus neleido man pabėgti. Jisai tarsi sugražino mane į tikrą tikrovę ir padėjo man tą kryžių pasiimti, jį apsikabinti, nes jis būtent ir pervesdavo mane per tai. Ir tiesiog pasakysiu vieną iš paskutinių, žinai, kai prasidėjo pandemija, vat, kovo 20 metų, kovo 15 dieną, dabar juokasima, bet aš sąžiningai buvau numačius, nu, 2 savaitės karantino. Aš taip, kaip sakant, po 2 savaičių jau gal bus kitaip, tai aš tas 2 savaites labai džiaugsmingai karantinę prabuvau, nes poilsio man jau reikėjo. Na ir ką, paskui kitos 2 savaitės, nu, dar. Paskui artėjo atsinaunimo diena ir jau jinai nebegyvajo online. Na ir kągi, supranti, toliau viskas tęsiasi, planai viens po kito žlunga, ir kelionės, ir renginiai, ir viskas. Ir manie tokia įtampa auga. Kai auga įtampa, aš visada klausiu Jėzaus, kas yra su manim, kas yra. Ir aš atsimenu va tokį dvasinį dėsnį, kuris iš tiesų yra pasiimti savo kryžių, žinai, o ne bėgti nuo jo. Pasirinkti tai, ko nepasirinkai. Aš nepasirinkau pandemijos, jinai mane ištiko, kaip ir visus pasaulio žmonės, sugriovė mano planus ir daugybę kitų dalykų ir santykius ir finansus ir visa kita, kaip ir visiems kitiem. Bet vis tiek, aš tai ir labai asmeniškai išgyvenu. Ir aš to nepasirinkau, ir manyje maištas, ir aš priešinuosi. Ir aš atpažįstu jau šitos procesus. Jeigu tik tai priešinuosi, stengiuosi žiūrėti, kam aš priešinuosi. Ir jau iš rekolekcijų ir iš patirties galiu sakyti, kad priešinuosi tam, ko nepasirinkau ir kas mane ištiko. Ką tada daryti? Vis tiek esu laisvas žmogus. Galiu pasirinkti tai, ko nepasirinkau. Galiu sakyti šitam visam didžiuliam išbandymui taip. Ne todėl, kad man jis labai patinka, ta visa pandemija su karantinais ir apribojimais ir paskui visom sudėtingom pasiekmėm žmonių gyvenimams ir santykiams po šiai dienai, bet aš galiu sakyti taip tam Dievo veikimui, taip tam Dievo veikimui, kaip Dievas per tai veiks, mane ves, mus visus išves, darys savo darbus, tam aš galiu sakyti taip. Ir tada va tas kryžius, man nebereikia nuo jo bėgti, o jis yra toksai instrumentas kelioniai, įrankis kelioniai. Na tai va. Ir tokie dalykai man padeda. Aš va juos svarstau ir jie man padeda. Ir dar vieną tokį liudimą turiu pasakyti apie troškimo ir pasišventimo mokinystę. Nes kai, atsakau, ta tokia atsivertimo vasara, ir švento rašto skaitimas, ir tokių pasišventusių draugų būrys, ir atrodo viskas įmanoma, nes Jėzus su mumis, su manim. Ir perskaičiau, kad kai Jėzus pakvietė sek paskui mane, jie
iškart paliko savo tinklus ir nusekė paskui Jėzų. Ir man kažkaip irgi gimė tokia mintis, kad man irgi reikia palikti savo visas tas profesijas, darbus, sekti Jėzų, būti jo mokiniu, būti misijoje. Nelabai buvo su kuo pasitarti, net į galvą netėjo pasitarti, nes ten dvasios tėvų ypatingų kažkokių nebuvo, tik broliai ir seserys. Na tai pasitariau su savo vyru Antanu, ne todėl, kad būčiau labai paklusni žmona tuo metu, bet todėl, kad jeigu aš išeinu iš darbo, tai mes nebeturime vieno atlyginimo, vadinasi, ant jo vieno atlyginimo liekam. Tai va čia rimtas pasitarimas. Neišeina pasakyti, žinai, išeinu ir žinokis, nes mes abugi kartu ir vaikai ir visa. Bet jisai labai dosniai pasakė, taip, nugi, tą ir daryk, kaip jauti. Bėda atsitiko tada, kai po pusmečio jisai tą patį norėjo padaryti ir galiausiai padarė. Irgi išėjo iš savo architekto darbo ir nugi, mes abudu pasišventėme būti tokiais mokiniais, misionieriais. Ir liko tik Dievas, tik apvaizda. Bet taip vat, susidėliojo, kad nu, po 2-3 metų atsirado rėmėjai ir mes pakankamai taip nuosekliai kokius taip 7 metus iki 2000-ųjų pragyvenome ir ugdėmės. Ir vat, kas atsitiko su manim, kai man buvo 40 metų truputėlį virš. Vat, kai 2000-ieji pasibaigė ir jau prasidėjo naujasis tūkstantmetis, jo pradžia. Mūsų rėmėjai pasikeitė jų situacija ir rėmimas mūsų šeimai ir konkrečiai gyvų akmenų misijai labai labai sumažėjo iki tenai jau. Vos ne nulio, žinai, simbolinis be pasiliko. Ir labai buvo toksai stiprus suspaudimas, ką reikės dabar daryti, nes mes jau turėjom 5 vaikus. Ir jau, man buvo virš 40, Antanui gerokai virš 40, jau link 50, ką dabar reikės daryti, nes jau tokie nebe pirmos jaunystės žmonės. Ir čia pat man draugė skambina, sako, universitete yra vieta anglų kalbos dėstytojos, o aš jaunystėj dėšiau anglų kalbą universitete. Sako, tikrai tave priims, nes labai trūksta dėstytojų, žinai, aš rekomenduosiu ir visa kita, ateik, žinai. Ir, nu, jinai ir žinojo, kad mes neturime dabar jau, žinai, pragyvenimo ir visa kita ir atrodo, nu va, ačiū tau Dieve, žinai, va, kaip gerai, žinai, dabar galėsiu ten įdėstyti. Ir tokia antra mintis, paklausk antrą kartą, žinai. Ir aš kažkaip klausiu Dievų, ar tikrai aš tą turiu daryti. Ir ilgokas buvo mano laikas, žinai, per kelias savaitės, žinai, aš vis svarščiau ir meldžiaus ir svarščiau. Ir tikrai Dievas iš naujo tarsi mane pašaukė, kaip ir per šventą raštą, ir per mano širdį duodamas man tokį ir aiškumą, ir supratimą, kad va, į tą vietą ten, kur nungi yra ta laisva vieta dėstyti anglų kalbą, ir kiti gali ateiti, ir jie džiaugsis ir gerai tą darbą atliks, bet tame, kame aš esu ir tame testinume, turiu likti. Bet tačiau vis tiek aš esu laisva pasirinkti. Aš norėjau pasirinkti, kas duoda daugiau garantijų. Saugiai, patogiai, maloniai, nes visada man, aš pykdavau ant tų žmonių, kurie taip įsipatogina, žinai. Tarsi, žinai, krikščionis, tarsi mokiniai, bet saugiai, patogiai, maloniai, žinai. Ir aš tada klausiu, ko aš pykstu? Ogi todėl, kad ir aš taip noriu. Ir aš pavydžiu, kad jie savo tai leidžia, o aš neleidžiu. Bet aš turiu žiūrėti, ką aš pasirenku, kam aš pasišvenčiu. Ir tada kažkaip dar kartą paklausk savęs, sakau, dar kartą paklausk ir savęs, ir Jėzaus, ko tu giliausiai savo širdį nori. Ir kažkaip aš supratau, kad tai yra mano ir giliausias troškimas būti Jėzaus misijoje ir pasikliauti jo apvaizdą, kad viskas susidėlios. Ir tada vat jau mano tas troškimas tapo pasišventimu. Nes iki tol, vat kartais užeidavo,
kvaišaškas jaunystės dosnumas, jaunystės maksimalizmas. Visą gyvenimą pakloji, visiškai nieko negalvodamas, žinai. Ir štai 40 metų sulaukus buvo proga dar kartą pasvarstyti, ar aš dar kartą taip pasirinkčiau. Ir kažkaip man buvo ramu ir džiugu. Ir aš jau po to rėmiausi tuo savo apsisprendimu ir tas va toks blaškimas jis jau manęs nebevargino. Na ir va, ir paskutiniai dabar etapai, kuriais aš noriu užbaigti, jiems tik tai vieną kitą mintį galiu pasakyti. Tai dabar žiūrėkit, ką jau truputėlį iš to dvasinės kelionės karkaso nugi papasakojau. Tai užgaidų žmogus, įstatymo žmogus, patyręs Dievo meilę, kas yra pagrindas ir pagrindinis principas, ir jau čia tikrai prasideda žmogaus tokio gyvo tikėjimo, gyvos bendrystės su Dievu kelionė. Ir po jos yra va tos grumtynės, tas maištas, kas nugalės. Nors aš jam tarsi jau atsiliepiu, bet dar jis manęs nenugalėjo, dar aš esu aš. Tai tos grumtynės ir po to mokinystė, troškimo ir pasišventimo. Tai vat, tolesni etapai, kurie yra irgi svarbus ir kuriuos mes praeiname, irgi turi savo tokį vedamai principą, tokį, kuriuo aš vadovaujos. Taigi, Golgota, meilė ir jau iškeliavimas į tėvo namus. Golgota yra tai, kas įvyko ant kryžiaus, ką Jėzus iškentė ant kryžiaus. Kai aš kenčiu dėl nuodėmės, visų pirma savo. Šventam rašte parašyta, jum dar neteko iki kraujų grumtis su nuodėme. Ir turiu prisipažinti, kad nors man ką aš esu išgyvenus dėl nuodėmės? Gėda, nusivylimą, kitą kart skausmą. Aš kalbu apie savo nuodėmę. Be abejo ir kitų, kai mano atžvilgiu daro. Bet tokiu iki kraujų grumtis su nuodėme. Yra buvę vienas kitas toks mano gyvenime triuškinanti patirtis, žinai, gali sakyti, iki kraujų grumtis su nuodėme, bet nėra dažna patirtis. Tai vat, tai ši yra labai svarbi, šis procesas iki kraujų grumtis su nuodėme, susivieniu su Jėzumi irgi. Nepabėgsim nuo jos. Ir po to tas dvasios laisvė mylėti, ta meilės perkeista širdis. Štai Džozefas Bastenas per rekolekcijas labai dažnai mini tokį dvasinį autorių Lašansą, kuris sako tokią frazę. Kadangi meilė myli mane, aš tampu meilę. Ir atrodo, va taip va, sprakt ir įvyksta. Nes tą etapą, kur patyręs Dievo meilę, mes daugelis žinome, suprantame, kas tai yra mūsų patirtis. Kadangi va Dievas, kuris yra meilė, myli mane, va atrodo, spraktėliau pirštų ir aš tampu meilė. Bet iš tiesų čia yra viso gyvenimo kelionė su visais etapais, su visais procesais manyje, kad aš būčiau perkeistas meilės, išmokytas meilės. Ir va, kaip vėl žvelgiu į tą pačią motiną Teresę iš Kalkutos, kad ji yra ta, kuri perkeista meilės, kuri jau myli visuotinai kiekvieną žmogų, taip kaip Jėzų. Ir štai iškeliavimas. Labai mažai žinių apie šitą dvasinę patirtį, nes nieks dorai ir nepapasakojo. Tie, kurie miršta, gali šalia jų būti, maždaug viena akim, jeigu lydi juos maldoj matyti, kas vyksta. Pasakysiu, vat, du atvejus. Vienas tai Aido senelis, Birutės tėtis, kai jie pasakojo, koks buvo jo iškeliavimas, tai labai palietė mano širdį, aš jį gerai atsimenu. Jisai taip sakė savo dukrom, sako, jau visai prie pat mirties, sako, nu įdomu, ką aš pasakysiu Jėzui, kai aš jį susitiksiu danguje. Ir po kurio laiko, sako, aš jam pasakysiu, Jėzau, aš tave myliu. Ir paskui, kai Birutė pasakoja, kaip jau jos tėtis mirė,
akimirką ne ašaros plūdo iš jų akių, bet jie atsistojo ir pradėjo iš visų jėgų šlovinti Dievą, iškėlę rankas. Tai šitas vaizdas, tie žodžiai mane labai visą laiką yra širdyje. Ir dabar visai neseniai, praeitą savaitę, netgi ne praeitą, čia prieš kelias dienas, bet kadangi tiek daug įvykių, tai atrodo, kad seniau. Turime tokį bičiulį, neseniai susipažinom, nors pažįstam jį seniai, iš Anglijos, Damien Stein, didžiulė misija evangelizacijos su ženklais, stebuklais, viena iš tokių garsiausių ir stipriausių, ir vat Haris Europinėje asamblėjus su juo susipažinom, kalbėjom ir meldėmės. Jo žmona pateko į avariją, ir daugybė žmonių meldėsi, ir jinai iškeliavo pas Viešpatį. Ir identiškas, nu, ta prasme, patyrimas. Damienas, kuris šalia žmonos buvo iki pat pas jos iškeliavimo, jau kai pamatė, nes po avarijos įsilėjo jai kraujas į smegenis ir pradėjo jau jos smegenų centrai atsisakinėti. Ir kai jisai pastebėjo, kad jau stringa jai ir sąmonė, ir kalbėjimas, sako, ką tu nori, jeigu tai yra tavo paskutiniai žodžiai, ką tu norėtum pasakyti? Ir jos vardas keitė, jinai sako, I love Jesus, aš myliu Jėzų. Tai va, ir dalyvavome irgi toje maldoje, ir visa Europos bendruomenių taryba, ir visos kitos bendruomenės, kas tik tai jos pažįsta. Vat susirašinėjom, meldėmės, ir vis tik jinai iškeliavo. Viešpats ją pasijėmė. Ir kas įvyko? Toks aprašas, kad tie, kurie buvo šalia, tai šeimos nariai, ir vyras, vaikai, ten artimieji, jie staiga pajuto tokį šventosios dvasios nužengimą, jie pašoko ant kojų, iškėlė rankas ir pradėjo šlovinti Dievą. Tai va, taip kažkaip šita patirtis man, kaip miršta Dievo žmonės, man yra labai svarbi, kad mes galime jau ir dabar repetuoti, sakydami, aš tave myliu, Jėzau. Žinodami, kad tegul tai būna mūsų paskutiniai žodžiai, kuriuos mes ištarėme. Ir man dar irgi toksai Dievo ženklas. Bet Aido senelis, Birutės tėtis buvo labai paprastas žmogus. Bet jau iškeliavimas buvo toks nuostabus, toks šlovingas. O Damien Stein ir jo žmona pasaulinio masto žmonės, be Dievo akivaizdoje, tas paprastumas ir tas iškeliavimas, tai paprastas ir šlovingas. Ir kadangi abiejų tiesiog net identiškai, žinai, patirtis, tai man toksai yra, kad Dievas mus visus myli begaliniai. Ir nėra nei garbingų, nei paprastų. Visi mes esame ypatingi jo akyse ir jisai nori kiekvieną mūsų išgelbėti. Ir mes jam sakykime taip. Ir mes tikrai nepasirinkime nieko kito, ypač savo didžiojo aš, su visu išmanimu, galėjimu, norėjimu, kontroliavimu. Visiškai atsiremkime į Dievą, pasitikėkime Jo, atsiduokime Jam ir nueikime visą kelionę, kas tik tai įmanoma nueiti kiekvienam iš mūsų šioje žemėje. Amen.